Laidą remia Meistro namai. Taip, žiūrim, kas pas mus klasėj. Abaublas. Nėra. Auberda Laučius. Va, matau Vladas Laučius. Labas, Vladai. Labas. Sveiki visi, ačiū už tai, kad jūs remiat šitą kanalą ir jį vartojat. Vladas Laučius šiandien pas mus yra po metų nesimatymo prie šito stalo. Prieš metus tu buvai čia su Linu Kojala. Vienas buvau. Ne, jūs dviesi buvot. Vienas buvau. Vienas tu buvai su bačiuliu prie to stalo. Ne, buvai su bačiuliu. Su bačiuliu prieš tai buvau vienas prie šito stalo, o dar prieš tai su Kojala. O dieną. Atrodo, taip, taip rūdienį buvau prieš šito stalo vienas. Gerai, gerai. Tai mano, my bad tada. Vladai, mes turim aptarti visokių dalykų ir šią Kojalą aš nebereikalų ir paminėjau. Aną dieną žiūriu, sekiodamas ten visokius penktokoloninius išgamas. Kažkas prasibrovė, matyt, pasinaudojęs iš medžių iškaltų arklių, kurio viduje pasikavojo į Rytų Europos tyrimų centro premisus ir filmavo. O filmavo, aišku, portreto maudę, kaip kaimėtis, ne landscape, o portreto, kaip debilai daro. Filmavo Liną Kojalą diskutuojantį su šitogi, su Vaitkumi. Ir kol filmavo, tai darė taip. Kažkoks su diška turbūt, duslius. Tai mano klausimas, kodėl Vaitkus buvo grantintas prieigos į šventą vietą, kurios direktorius yra Linas? Kas čia pradė sąmonę? Rytų Europos studijų centras tradiciškai kiekvienais metais, kai vyksta prezidento rinkimai, gerai, kad jie vyksta, ne kiekvienais metais organizuoja susitikimus su kandidatais, taip. Kviečiami yra visi, net vyksta tie, kurie patys nenorėjo, kviečiam tikrai visus. Tai šį kartą aš dabar, kiek atsimenu, nebuvo Remigijaus Žemaitaičio, kuris pats nenorėjo atvykti, bet kvietėm visus, taip pat ir pono Vaitkų, kurį minėjai. Tai nėra jokios išimties ir nieko negrantinam, nieko neišskiriam. Visiems kvietimai, kas pageidauja ir gali, tas atvyksta. Aš suprantu, aš kalbėjau su vienu Delfi darbuotoju, ta pačia tema, kodėl Delfi įsileidžia žmonės, kurių, nu, sveikas protas sako, kad įsileisti negalima, nes sveikas protas sako, tai yra tiesiog užribis, kaip Vaitkus atveju. Ir tas Delfi žmogus pasakė, pasirodo, yra tokie įstatymai ir Delfi gali būti nubaustas. Nes Delfi yra žiniasklaidos priemonė. Tai tokia logika vadovaujantis, čia irgi pagal precedentą ir pagal kažkurią logiką irgi žiniasklaidos priemonė. Ir jeigu man paskambins Vaitkus, sakys, aš noriu čia ateit pas tą, aš sakysiu, ateik nebent tam, kad aš tau duočiau į galvą ir jo nepriimčiau į laidą, tai aš būčiau irgi nubaustas. Tai ką aš noriu pasakyti, kad Rytų Europos studijų centras nėra žiniasklaida. Ir jums nebūtina laikytis tos paradigmos, kai sveikas protas sako, kad tu negali kviestis išsigimėlio pas savo į premisus. Na, sakym taip, liberalioje demokratijoje nėra tokio daikto iš esmės kaip užribis. Užribis atsiranda tik tada, kai peržengiami įstatymai. Mhm. O kol jie neperžengti, liberaliosios demokratijos liberalumas reikalauja laikyti žodžio laisvės principų ir tolerancijos įvairioms nuomonėms, įvairioms pažiūroms, o demokratijos principas. Na, jeigu visuomenė nori, pageidauja bent jos dalis, tai ji gauna, ko nori. Taip, tas pats liečia ir žiniasklaida, ne tik. Gerai, o truputį aš visiškai sutinku su tuo, kad tu sakai. Bet ar tik nėra taip, kad teisiškai Lietuva vis dar turi ypatingai padėti nuo hibridinio karo pabėgėliais atakos laikų? Net jeigu to nėra, mes turime karą prie mūsų miesto vartų. Vienas dalykas. Kitas dalykas, ir dėl to galbūt liberalioji demokratija galėtų vėlgi pasitelkusi ir sveiką protą, ir kontekstą pasakyti. Sorry, Hebra, šį kartą mes neįsileisim jo, nes pagal asociaciją jis yra su Vaišvila. O Vaišvila yra, va čia mano antra klausimo dalis. Atsiprašau, kad taip ilgai. O Vaišvila yra minimas VSD ataskaitoje kaip grėsmė nacionaliniam saugumui. Tai vat Vaišvila, jeigu kandidatuotų, jūs jį irgi priimtumėt, turint omeny, kad jis jau turi teisinį statusą, tai yra VSD įvertinimą. Tai čia yra jeigu, kas būtų jeigu jis kandidatuotų, mes ir svarstytume. Taip. Ir jeigu taip. Iš tikrųjų tai būtų įvardyta kaip, arba yra įvardyta kaip grėsmė nacionaliniam saugumui, tuomet ne. Jis yra VSD. Bet dėl pono Vaitkaus neturim jokio VSD dokumento, kuris mums verstų nuo jo kaip nors atsiriboti. Dabar egzistuoja VRK, kuri leidžia arba neleidžia kandidatuoti. Tam, kuriam leido pasakyti, ne, mes neįsileidžiam, tikrai neišeina. Galima nesutikti su jo pozicija, galima labai nesutikti su jo pozicija, bet išgirsti ir suteikti galimybę diskutuoti yra geras dalykas. Bet tarkim, aš tiesiog noriu
įkasti iki širdies. Jeigu Vaišvila, arba dar geresnis pavyzdys, tas, kuris dažniau, man atrodo, pasitaiko VSD ataskaitose, ir yra netgi kriminalinė tvarka teistas, tai Lekstutis, jeigu jis kandidatuotų, ar jūsų centras irgi priimtų dėl vardan liberalios demokratijos, ar tai jau būtų ta riba, už kurios jūs sakytumėt ne? Jeigu VRK ir VSD jam kandidatų atleistų, tai jūs sakytumėt taip. Turbūt sakytume taip. Tai reikštų, kad jis nekelia grėsmės ir nėra tas užribis, kuris yra grėsmė keliantas užribis. O sveikas protas yra toks dalykas, kur sveiko proto žmonėms kartais yra sveika išgirsti, ką kalba nebūtinai sveiko proto kandidatai ir kiti atstovai. Aš puikiai suprantu, ką tu sakai, ir aš irgi esu toj pusėj. Nes jeigu vieną kartą mes padarysim precedentą, kitą kartą jau jie tada mūsų neleis diskutuoti, kai jie paims valdžią. Tarp kitko, algi, yra labai dažnas dalykas, dirbant įvairiose redakcijose, teko susidurti su tuo reiškiniu, kad kai kurie redaktoriai įsivaizduoja, kad žodžio suteikimas žmogui, su kurio nuomonė jis griežtai nesutinka, yra, tu jam duodi tribūną ir tai yra blogai. Negalima šitam duoti tribūnos, tam, jiems niekam negalima duoti tribūnos. Aš niekada nepalaikiau tokios pozicijos, šiuo atžvilgiu aš esu tikrai grynas liberalas, aš taip. Manau, kad žodžio laisvė yra šventas principas, aš kitaip mes išsižadam, išduodam tada visą tai, dėl ko mes ginam savo santvarką. Labai amerikoniško požiūrė, aš labai sutinku stumbėje. But then again, kur tas... Situacija ne tokia, už lango, už sienos karas. Tai... Klausimas, kurioje vietoje mes suspenduojam demokratiją, kurioje vietoje mes suspenduojam savo liberalius principus. Aš nenoriu tave atsitikinti, aš pats tiesiog garsiai svarstu, kaip aš daryčiau. Bet tu kaip žmogus sutinki, ar sutiktum su manim, kad tokie kaip Vaitkus kandidatuoja žinodami, kad jie tikrai nebus išrinkti, bet tik tai tam, kad pajudintų orą ir išdėstytų savo tas paradigmas, iš kurias gal net ir išsumokama yra priešiškos valstybės. Aš manau, kad Lietuvoje mes turim labai nemažą, galima vadinti dalies žmonių poziciją penktosios kolonos poziciją, galima vadinti kitaip, bet esmė ta, kad jie yra, sakym, prorusiški, žiūri Rusijos kanalus, jie gerbia Putiną, jiems atrodo, kad tai yra labai kietas mačo lyderis. Tokių tikrai yra nemažai, turbūt ne vienas procentas Lietuvoje yra tokių žmonių ir nebūtinai tautinių mažumų atstovų. Pačių lietuvių tokių yra nemažai, šitaip mąstančių. Ir natūralu, kai visuomenė yra bent keli procentai žmonių taip galvojančių, tai atsiranda ir politikų, kurie nori atstovauti toms mažumoms. Jei tos mažumos yra netokios jų ir mažos, tai visai apsimoka kandidatuoti ir tikėtis, kad tie žmonės už tave balsuos. Tai yra karjeros dalykai, irgi beje demokratijos taisyklė ir principas, atstovavimusios demokratijos. Ir jeigu tie žmonės, galima sakyti, jaučiasi neatstovaujami, atsiranda geras žmogus, kuris suteikia jiems galimybę būti atstovaujamiems. Tai šiuo atveju kažkas panašaus, aš manau, atsitiko. Kai kurie politikai pajuto, kad yra ta visuomenės grupė, kuri ypač toj situacijoje, kai šitie klausimai yra labai paaštrėję, jeigu tai būtų kažkas tolima, kažkas tokio, kas nebūtinai mus liečia, gal net 2008 metais, kai Rusija užpuolė Sakartvelą, atrodė, kad tai yra kažkur toli ir mums čia niekas negrėsia, nes čia yra rusų gruzinų tarpusavio santykiai, Sakašvilio, neapykanta tuomečio Kremliaus Sakašviliui. Galbūt tai tie dalykai, gal Sakašvilis, kaip daug kas įsivaizdavo, pats pasikarščiavo ir jo vyriausybė. Na, tai tada neatrodė, kad čia kyla kažkokia egzistencinė grėsmė ir visuomeniai tai tokių bangų nesukėlė. Bet dabar vykstant karui Ukrainoje, kuris, na, iš visų pusių dabar girdime, kaip ir ką jis gali mus paliesti tiesiogiai, atsiranda žmonių, kuriems tai yra, na, kasdienio apmąstymų dalykas. Nemažai žmonių, ir anksčiau tokių buvo, bet kur kas mažiau. Tai dabar, matyt, kai kuriems politikams apsimoka iš to darytis karjerą. Aš nemanau, kad ponas Vaitkus, galvodamas ar žinodamas, kad nelaimės prezidento rinkimų, nemato tolesnių savo politinių perspektyvų, tikėtina, kad ir į Seimą galėtų kandidatuoti sutarę su kuria nors politinė jėga, būti pirmų sąraše ir vesti tą politinę jėgą į Seimą, visai galėtų. Ir, ko gero, jo buvimas netgi galėtų tai politinė jėgai padėti veikti 5% barjerą, aš ir to neatmesčiau. Kaip būtų mūsų pilietinė kokybė yra gerokai geresnė negu Slovakijos, aš laiką pabrėžiu. Viskas pažįstama lyginant. Ar tikrai geresnė? Na, gerai, aš monitorinu daugybę dalykų, ne tik Facebook ir Twitter, ir kai žmonės su čekiška pavardė pasigūglių pasiknaisėjus po jo
profilių, tu matai, kad jis yra ne čekas, o slovakas. Tokių yra labai daug ir tai yra sistemiška, proputininiai komentarai, bet nebuvo to realių slovakų. Tai mes turim tą ir politinę išraiškoje, kaip pasekmę, kaip Fico, ne jisai. Apie Vaitko aš čia nebereikalo į aną dieną Anužis, geras vaikinas, teisingai pusėj, žurnalistas TV3, irgi turėjo Vaitko pasą. Ir aš peržiūrėjau visas tas apie 30 minučių ir man neturėjau vietos sėdėti savo kėdėj, nes Anužis pritrūko mano vertinimo argumentų, kuriuos buvo galima tiesiog sudaužyti, kuriais buvo galima sudaužyti Vaitkos insinuacijas. Tai pažaiskime dabar žaidimą. Tu būk ar Anužis, ar Vladimiras, aš būsiu Vaitkus. Ir pažiūrėsim, kaip tu atmuši argumentus, kuriuos Vaitkus loginės klaidos, argumentavimo klaidos būdu pateikia, arba tiesiog manipuliuoja, arba tiesiog iškaipo faktus. Vienas iš jo argumentų buvo, suprask, Rusijai galima taip daryti, dėl ko? Dėl to, kad mes vakarai, aš turiu pažymėti, kad Vaitkus yra toks, kur truputį pasiskaitęs, čia toks mokyto durniaus atvejas yra, to ir pavojingesnis. Bet kita vertus, jis nėra tiek pavojingas, kiek pavyzdžiui pavojingas yra Radžvilas. Radžvilas yra daug protingesnis. O Vaitkus sumalti tikrai būtų buvę lengva ir man gaila, kad Anužis to nepadarė, tai gal tau pavyks. Tai va, Vaitkus sako, kad vakaraigi irgi maždaug blogai elgis ir, pavyzdžiui, Kosovo, padarė Kosovo, nepriklausomybę pripažino ir mes Lietuvį irgi pripažinom. Štai mes ir išleidom būtelį žino, anot jo, žinai. Ir dėl to, jis to nesakė, bet taip išeina, kad Rusija visai teisėtai į Krymą pasiėmė. Ką tu į tai? Matai, pirmas dalykas, nemanau, kad laidų, kuriuose kalba kandidatai, rinkimų kandidatai, kad tų laidų tiklas yra kandidatą kaip nors sumalt. Yra žurnalistų, kurie taip įsivaizduoja interviu. Kuo labiau sumals pašnekovą, tuo bus geriau ir įdomiau ir tuo labiau įkūnis savo žurnalistinę misiją. Aš supratu, kad turime, bet yra objektyvus kriterijai, objektyvios tiesos gynimas šiuo atveju. Čia nebūtinai sumalimas. Tai kas kita, bet net ir šiuo atveju žurnalistas nebūtinai turi būti tas, kuris laidoje, klausinėdamas pašnekovo, ateina ginti objektyvios tiesos. Okay. Pirmiausia, reikalas yra išklausyti. Gerai. Ir jeigu laida yra tam, kad rinkėjas išgirstų kandidato nuostatas, tai valio, tegu jis jų klausosi. Taip žinoma, oponuoti galima ir reikia tam, kad išgirstų ir argumentus, kaip jis gina tas savo nuostatas. Ja. Tai šiuo atveju tu paklausai teisinio klausimo dėl Kosovo, nereikėtų apskritai Kosovo situacijos lyginti su Krymo situacija, nes tiesiog jos yra skirtingos. Ir mes galim 5 ar 10 minučių skirti aptarimui, kuo skiriasi Kosovas. Skirkim gal minutę ar pusę. Nuo Krymo, na, skiriasi labai smarkiai, bet kalbant... Aš labai siprašau, dėl ko aš klausiu. Dar ir dėl to, kad galbūt kas nors kas žiūri, panaudos tavo argumentus, kurie aš nebejoju, bus validus ir teisiškai ir atitikimo teisybė ir tiesai požiūrių, ir vien, padarysi gerą darbą. Na, tiesiog Kosovo atveju nebuvo aneksijos, tiesa. Mhm. Tai jau Krymo atveju įvyko būtent aneksija, svetima valstybė, tiesiog aneksavo kitos valstybės teritoriją prisijungė. Bet apie Kosovo, čia viskas netaip iš tikrųjų paprasta, aš nesu tas, kuris sakys, kad ten viskas buvo padaryta šventai vadovaujantis tarptautinė teise ir kad Kosovo precedentas nėra precedentas dalykams, kuriems mes nebūtinai pritartume. Aš irgi čia išvelgiu precedentą, kuri išvelgia ir, tarkim, tokios valstybės kaip Ispanija, nepripažįstančios Kosovo, tai yra Europos Sąjungos šalį, bet ji nepripažįsta. Ir aš jas suprantu, nes ta apsisprendimo teisė iš tikrųjų yra kartais labai keblus dalykas, kuri prieštarauja sienų valstybės teritoriniam vientisumui, sienų neliečiamumui ir panašiai, tai šiuo atveju susiduria. Taip pat kaip Katalonijos ir Ispanijos situacijai susiduria du skirtingi principai, abu yra svarbus. Valstybės nedalomumo ir taip, abu yra argumentuojami, nes jeigu toliau mes vadovausimės to, ko buvo vadovautasi Kosovo atveju, tai mes galim tiesiog pamatyti netrukus visiškai suskaldytą Europą, kur Katalonija bus savo, Škotija savo, Velsas savo ir panašiai. Okay. Man atrodo, leisiu savo kišti grįžį, man atrodo, kad tavo žodžios nuskambėjo labai geras juodo ant balto faktas, kuris vertas kaip vienas esminių. Nebuvo aneksijos. Kosovas priklausė Jugoslavijai, beje valstybei, kurios tuo metu jau, man atrodo, nebebuvo teisiškai. Taip. Tai reiškia, jisai pagal nutilėjimą ir pagal paveldėjimą tapo priklausomas nuo Serbijos, kas jau yra smells fishy. Ir Kosovas tapo nepriklausoma valstybė. O ne Albanijos dalimi. O ne Albanijos dalimi. Ir Albanijos ginkluotosios pajėgos neįžengė į Kosovą ir neatplėšė jo nuo Serbijos. Būtent. Yra dar papildomi faktoriai. Yra į
Hagos yra pripažinta, kad kai kurie serbų asmenys, nuo Karadžičių iki Miloševičių, Ratko Mladičiai ir panašus vykdė genocido aktus. Tame tarpe ir prieš Albanus, Kosovą. Tai galėt tokiu būdu NATO akcija, ko gero, buvo teisėta. Bet aš sakau, ko gero, aš nesu čia 100% įstikinęs. Jeigu būtų galimybė dabar kalbėti su tuomečiu JAV prezidentu Clintonu, tai aš tikrai nebūčiau pataręs turbūt kištis taip, kaip buvo įsikišta, bet nežinau šito. Sunku pasakyti, nes situacija tikrai buvo sudėtinga, buvo serbų ir albanų tarpusavio žudynės vykusios Kosove, nebuvo ten nei viena pusė šventa tyra. Nebuvo, kare nebuvo nei vienos pusės, bet aš labai atsiprašau, kad gal emocingai nuskambu, bet serbų pusėje buvo keli karo nusikaltėlis pripažinti ir iki šiol kalintis asmenis, būtent tame tarpe ir dėl albanų genocido, aš nekalbu apie bosnių genocido, kurį jie vykdė tam Karadžičius, pavyzdžiui. Taip, būtent prievartos elementas leidžia, na, žiūrėti tai į vakarų įsikišimą kaip į, na, situacijos gelbėjimą, jeigu nebūtų buvę prievartos elemento, tai tada tokia pozicija, kad, na, Kosovas be abejo turi teisę atsiskirti, na, kiltų įvairių tada klausimų, nes iš tikrųjų ta teritorija buvo albanų apgyvendinta vėlesniais laikais, joje apsigyveno serbai. Ir jeigu po kokio 50 ar 150 metų, tarkim, rytų Latvija nuspręstų atsiskirti nuo Latvijos ir taip. Sukurti nepriklausomą ten Latgalos ar Keno taip. Valstybę, taip, taip. Kurioje valstybinė kalba būtų rusų, taip. Tai na, mes turėtume panašią turbūt situaciją. Aš sutinku su tam, tai šiaip jau tai serbų žemė. Serbų žemė, taip. Ja. Bet tas argumentas, kurį tavo padavimu mes išsiaiškinom, kad skiriasi būtent tuo, kad nebuvo aneksija. Toliau Vaitkus aiškino TV3 eterį, kad reikia suprasti, kad Rusijos akcija buvo teisėta dėl to, kad Ukrainos ginkluotosios pajėgos bombardavo Luhanską ir Donecką. Ir šitoj vietoj žurnalistui kažkaip pritrūko, gal jis tiesiog neatėjo į galvą pasakyti, kad ko gero tai buvo teisėti taikiniai, jis to nepasakė. Na, problema yra turbūt tai, kad mūsų stovim pokalbį žiūrovai gali šiek tiek nusivilti netrukus, nes turbūt jie supranta, kad Vaitkus nėra tas kandidatas, dėl kurio jie turėtų abejonio, gal ir verta įsiklausyti. Aš kalbūt apie tai, šią temą aš iškeliu, tai labai svarbus dalykas yra, nes daugybė žmonių, aš nekalbu apie Vaitkų, ten šiukšlė yra ir padugnėja, bet aš kalbu apie žmonės, kurių galvose tokios abejonės gali kirbėti, nes jie tai gali būti girdėję ne iš Vaitkos, jau pavyzdžiui, iš Karlsono, Takerio Karlsono. Arba iš kokio nors dar, na, tas nėra labai jau legitimus ir legit, bet iš kokio nors dvejojančio žurnalisto, kuris sako, nu va, žinot, o ten ukrainiečiai taigi bombardavo taikius gyventojus, bet ar bombardavo ukrainiečiai taikius gyventojus? Mano žinojimu, tai buvo legalus taikiniai. Bet algi, jeigu pasikvieti pašnekovą į laidą, kurio 70 ar 80% kalbėjimo yra tikrovės neatitinkantis dalykai, iškraipimai, tam tikri interpretacijos, kurios prasilenkia su objektyvumu ir tiesa. Tai ar dabar žurnalistas visą laidą turi paversti ginču? Ne. Negali to padaryti. Nu, natūralu, kad daug kas yra tiesiog praleidžiama, nes negali kas minutę stabdyti pašnekovų ir sakyti, ne, viskas. Bet Anužis tą darė visą laiką, jo pati paradį, aš gal neminėjau, tu nematėjai, matau tos laidos. Nemačiau. Ten buvo jo visa nuo pat pradžių pozicija priešginiauti. Ir tose vietose, kur tu tikėjaisi to reiškia, jo modus operandi toj laidoj. Staiga bum, stop mašina, nes jam pritrūko argumentų. Nu, tai būna. Kartais mes netgi būdami labai gal protingi žmonės. Gal tiesiog nenorėjo dar 10 klausimų ginčytis ir tiesiog kai kuriuos praleido, palikdamas tiesiog žiūrovams pasidaryti išvadas. Okay. Na, suprantama, tai kad Ukraina bombarduoja, dabar galima sakyti, ne tik Donecko ir Luhansko, bet ir Chersono. Vadinkim tą dvejojantį žiūrovą, dėl kurio mes šiaip ir kaunamės šį visi. Tos sielos, kurios neišganytos, kurios gali. Tuo metu Vaitkus atrodė kaip legit. O žinote, sako jis su to savo akcentu, Luhansko sritį bombardavo Ukrainos kariuomenę. Jūs nežinojote šito? Ir Anužis jam neturi ką atsakyti, nors atsakyti labai paprasta. Taip, atakavo teisėtus taikinius. Dabar Zaporižės sritį bombarduoja. Tai, nu, aš nemanau, kad yra tarp tavo laidos žiūrovų abejojančių, lygiai taip pat nemanau, kad tarp Vaitkaus rinkėjų yra abejojančių, arba jų yra, jeigu yra, tai labai nedaug. Nors šitą laidą žiūrėjų žmonių, aš nebejoju jų sveikų protų, bet jeigu, pavyzdžiui, kur nors diskusijoje protingas žmogus, kuris žiūri šią laidą, neturi šito argumento kišenį, kurią mes su tim suformulavom.
tai jam bus sunkiau, staiga jis ištraukia tą bum, prašau. Mūsų rinkimai yra taip toli nutolę nuo argumentų kalbos ir argumentų veiksmo, kad nedaug mes čia pasieksim, žinai, ieškodami proto, argumentacijos, rinkimai yra emocijos. Bet vis dėlto dar vieną dalyką, aš iš to paties inspiruotas Vaitkos viešnagės pasanožį. Jis pateisino Krymo aneksiją tuo, kad Kryme įvyko referendumas. Suprastas referendumas buvo teisėtas, palauk dar ne viskas. Ir kai Janužis bandė paaiškinti, kad tai nebuvo teisėtas referendumas, kaip tas, jis ir nebuvo teisėtas referendumas, tai tas su savo tą prokalbį. O jūs žinot, kad buvo pripažinta, kad iš tikrųjų balsavo už atsiskirimą? Anužiai sako, kas jūs čia rusiškoj spaudoj? Ne, čia angliškoj, prancūziškoj spaudoj buvo. Ir jis teisus, nes mesgi žinom, kad ten vata tikrai balsavo už, bet tai nepadaro to referendumo legaliu. Ką tu? Ne, nepadaro. Tai taip jis buvo neteisėtas. Tai o tavo argumentai, kodėl jis neteisėtas yra? Aš tiesiog noriu išgirsti. Tu aneksuotai teritorijų, koks gali būti referendumas, bet ar tu nustebėtų, nu, tai aišku, kad neteisėtas. Nes aneksija neteisėta buvo, visa kas toliau vyko. Bet jis sakys, bet žmonės prabalsavo vis tiek už išėjimą iš Ukrainos sudėties. 40-ais balsavo žmonės už Lietuvos įstojimą į Sovietų Sąjungą, tai irgi tada pripažinkim. Taip. Ir ponas Vaitkus tegu tai pripažįsta. Ne. O ko tu prieš tą Vaitkų turi? Taip ir maniau, kad viskas krypo į tą pusę. Na gerai, paminėjai čia prezidentų rinkimus. Aš neklausiu tavęs, už ką tu balsuosi, bet vis dėlto būtų įdomu sužinoti, Vladai Laučiu, už ką tu balsuosi. Gali neatsakyti, aišku, aš jau kavo turbūt. Aš dažnai apskritai neinu balsuoti, man dar reikia pagalvoti, ar aš netingėsiu atlikti savo pilietinę pareigą, nes nemanau, kad pastaruoju metu balsavimas labai dažnai yra prasmingas. Ir ne visi pasirinkimai yra verti dėmesio, ypač žinant, kad greičiausiai vyks vienaip arba kitaip. Norint kažką pakeisti labai smarkiai, na, tada turbūt taip. Bet ar tu turi dabar noro kažką iš esmės pakeisti į gerą ir žinai, kaip tą padaryti? Aš, pavyzdžiui, nežinau. Balsavimo. Nu, yra toks banalus pasakymas, bet jis vis dėlto galioja gyvenime, logikoje ir politikui taip pat rinktis mažesnę blogybę. Tai ką tu į tai? Nežinau, kas šiuo atveju yra mažesnė blogybė. Nu, jūs labai gerai sutarėt su Dainium Žalimu ir jis dar tas pagarbos vyras, bet kai kurie jo momentai man yra nesuprantami. Pavyzdžiui, čia buvau užsipulęs Nausėdą dėl uniformos panaudojimo, nors jam komentaruose žmonės ir argumentuotai parašė, kad netgi teisė yra tokia, kad galima daryti tai, ką Nausėda darė. Tai man tas pasirodė keistai. Na, akivaizdu, kad apklausomis visai netikėti negalime ir šiuose rinkimuose yra vienas aiškus favoritas. Ir aš labai smarkiai abejoju, ar nuo to, kad aš eisiu prie balsadėžės ar balsuosiu ar už Dainių Žalimą, ar už Ingridą Šimonytę, ar už Igną Vėgėlę, nuo to kažkas pasikeis. Bet čia toks defitizmas, čia blogas pavyzdys pilietinės visuomenės pavyzdžio. Aš nenoriu būti pavyzdys pilietinė ir kitokiai visuomenė, ne. Aš gyvenu savo privatų gyvenimą, nesu politikui ir niekam nepaturiu ieškoti manyje kokią nors pavyzdžių. Gaila, nu bet nieko. Tai sakydamas, kad mes žinom favoritą, aš turiu vienį Nausėdą, ne? O kaip tu manai, kaip ne tas, kuris nori būti pavyzdžių, o kaip privatus asmuo, kaip tu manai, kas išeis į antrą turą, Šimonytė ar Vėgėlė? Čia toks būrimas iš kavos tirščių. Bet vis dėlto paburkite. Aš galiu turėti nuomonę, bet tikrai aš sutiksiu su tais, kurie su jie ginčysis, nes tai nėra tvirta nuomonė. Sprendžiant iš to, kad jie turi panašų palaikymą, bent jau ką mes matom apklausose, sprendžiant iš to, kad vis dėlto Tėvynės sąjungos rinkėjai daug aktyviau dalyvauja rinkimuose, nei jų oponentų rinkėjai. Yeah. Greičiausiai Ingrida Šimonytė turi šiek tiek daugiau galimybių laimėti prieš patekti antrą turą, nei Vėgėlė. Dėl rinkėjo aktyvumo ir neaktyvumo tų, kurie rinktų Igną Vėgėlę. Kita vertus, manau, kad dėl rinkėjų neaktyvumo labiausiai nukentės ne Ignas Vėgėlė, o Gitanas Nausėda. Ja. Nes tie, kurie jį palaiko galbūt, jie galvoja, vis tiek jis laimės, tai ką man čia balsuoti. Jo, tokia kaip aš. Ne, ką čia balsuoti. Bet aš nesakiau, aš nesakiau, kad tu palaikai. Tai taip, ir dėl to gali būti, kad net atotrukis nebus labai jau didelis. Aš netikiu, kad gali Gitanas Nausėda laimėti pirmame ture, kaip tik dėl rinkėjų neaktyvumo. Ne. O kaip tu žiūri į kolegos, turbūt kolegos, Marijos Laurinavičiaus atvirų tekstų pareiškimus, kad Vėgėlė yra Kremliaus projektas?
aš beveik nežinau dalykų, kurie vienaip ar kitaip Marijos Laurinavičiaus nuomonė nėra Kremliaus projektas. Reikėtų nuo priešingų dalykų pradėti tie, kurie nėra. Ok. Tai kas nėra projektas Kremliaus? Turbūt nedaug Lietuvoje tokių likų, kurie nėra Kremliaus projektas pagal Marijų Laurinavičių. Bet aš nežinau, nesigilinu tiesiog tai, ką jis kalba ir rašo. Bet čia skamba kaip sarkazmas Marijos adresu. Aš jį vertinu kaip tą gerąją whistleblowerį. Kuris tas paranojas momentas, jeigu tai paranoja. Kitaip sakant, aš manau, kad Marius žymiai daugiau teisus būna negu ne. Galbūt, nesigilinu. Tikrai nesigilinu jo kalbas, raštus ir panašiai. Mhm. Kaip tu manai, dabar vykstantis Černiausko sienos tyrimas ir Andrius Tapinas irgi prisidėjęs Vėgėliai, gerą daro ar blogą? Meškos paslaugą ar ne? Sienos? Jo. Tu žinai, kas vyksta dabar? Turbūt ne. Černiauskas, vadinkim, Laisvės TV, Černiauskas sieną, jie vadinasi jų projektas, tyrimoji žurnalistika, tyriančioji žurnalistika. Jinai tyrė, ne, jie tyrė. Tai rado Vėgėlių, tiksliau, šeimos sąsajas. Aš manau, ta informacija kredibli yra patikima su sankcijų apėjimu Rusijai, jeigu taip grubiai. Ir tai atsiranda dabar. Tiesiog dabar, kai pats įkarštis rinkiminės kampanijos ir Vėgėlės fanams, o ir žmonėms, kurie į Vėgėlį žiūri abejodami, nėra ten jo fanai, jiems gali pasirodyti, kad jeigu jį tai puola ir tai taip sutampa laikiuosti prieš pat rinkimus, tai kažkaip negerai atrodo. Čia aš tokią insinuaciją paleidau į orą, ką tu galvoji apie tai. Kad nori pasakyti, kad tas polimas gali padėti jam daugiau balsų pritraukti. Gali. Tai ir, pavyzdžiui, Seime ta komisija dabar dėl Gitano Nausėdos su savo išvadomis, aš manau, daugiau reklamos padarė ir padėjo jam, sukeldama eilinį tokį konfliktą priešą ir norą galbūt Gitano Nausėdos rėmėjo vis tik ateit balsuot, negu to aktyvumo padaugėjo, negu būtų buvę be komisijos išvadų. Tai tas pats turbūt sakytina yra apie tavo minėtis dalykus, apie kuriuos aš tiesą sakant mažai žinau, nes neskaičiau, kas ten buvo ir apie ką ten visą kalbą. Na, Dimar, tu nori pasakyti man, kad tu žymiai daugiau leidi laiko fotkindamas savo dvi samų kates, negu žiūrėdamas, kas rašoma Lietuvos spaudoje. Kodėl dvi? A, tu tris turi? Nesakysiu, kiek aš turi. Bet tiesą pasakius, jeigu tu manęs klausi, ar man įdomiau bendrauti su katėmis, ar stebėti rinkimų kampaniją dabartinę, su katėmis daug įdomiau. Nes, nu, katės, aš suprantu, yra šventą, aš. Pats, žinai, aš vis laik turėdau. Bet tu turėjau menį, kad ši rinkimų kampanija kaip jokia kita yra nuobodi? Ta turėjau menį? Be kita ko? Viena nuobodžiausių. Ja. Ko gero taip. Taip. Ir apskritai mūsų rinkimų kampanijos po to, kai buvo nušalintas Rolandas Paksas, visos praktiškai buvo nykios ir neįdomios. Aš kalbu dabar apie prezidento rinkimų kampanijas. Neatsimenu tokios įdomios, kad ten būtų kažkokia labai didelė intriga, kad būtų įdomios kalbos, diskusijos. Ne. 2004 metais Valdo Adamkaus pergalė ir antra kadencija buvo visiškai neįdomus prezidentų rinkimai. Aš gerai atsimenu, dar knygą leidom apie tos rinkimus. Grybauskaitės pergalė taip pat buvo pakankamai akivaizdus dalykas, ten viskas buvo paprasta. Ir abi? Ji neturėjo oponentų. Taip, tai nebuvo oponentų. Tai kas niekas negalėjo prieš ją laimėti. Nei, dabar, man atrodo, Algirdas Butkevičius buvo per pirmus rinkimus kandidatas, kuris užėmė antrą vietą arba aš klystu. Čia prietaisas, ta prasme? 2009 metais, man atrodo, Butkevičius, o 2014 Zigmantas Balčytis. Au. Kurio įdomumas buvo tas, teko su jo kalbėtis, jis visą laiką gyrė Dalią Grybauskaitę įvairiuose savo interviu ir man teko jo klausti viešai, tai yra kas nors, ką jį daro blogai, ką jūs darytumėt kitaip, ne, jis sakė, tai kam jūs tada sakau, kandidatuojat, jeigu taip viskas gerai. Ir atsakė taip, ponas Balčytis, todėl, kad dabar yra nebe jos laikas, o mano. O. Štai toks atsakymas. Žinai, ne taip ir blogai, čia gana konceptualu, čia fliukas yra. man nelabai patiko šitas atsakymas atvirai. Tai visi rinkimai neįdomus ir prie rinkimai nebuvo įdomus. Tai galima buvo galvoti, dabar kas pateks į antrą turą, ar Saulius Skvernelis, ar Ingrida Šimonytė. Na ir didesnė tikimybė buvo, kad Ingrida Šimonytė dėl tos pačios priežasties, dėl kurios dabar ji turi, mano supratimu, nemažai galimybių, nes jos rinkėjai aktyvesni. Ir dėl to, kad Saulius Skvernelis jau buvo laimėjusios partijos atstovas, o laimėjusios partijos žmonės nemėgsta. Žiūriu aš, vat, tave, čia Vaidas Saldžiūnas sėdi,
Liudas Dapkus šitoje kėdėje ir tiek traumuoti esat šitų savo žurnalistinių nesąmonių. Sako Europa, Ukraina, Ingrida, kas jums fucking leido kraipyti tikrinę savo vardus? Ingrida jos vardus. Praėjusiu kartą tu irgi pikai ant manęs dėl kričiavimo. Čia ne dėl, čia nėra kričiavimo. Prie šito stalo. Čia tiesiog yra šventas dalykas, kai ir žmogaus... Ir nebuvo Lino Kojalas vienas jis atėjo. Kaltinamas buvo. Žmogaus identiteto vienas svarbiausių aspektų, vienas svarbiausių komponentų yra jo vardas, tai yra šventa, tu negali jo keisti. Ne visuomenininkas, o visuomenininkas. Čia jau kita kalba. Čia gal, galima ginčytis, okei. Kalbant apie nykias mūsų prezidentinės kampanijas, tai galima turbūt būtų konstatuoti, kad mes esam pakankamai laimingi, jeigu mūsų politinės batalijos yra tik tokios, kaip visuomenė, kaip valstybė. Tiesos yra. Na, nepasakyčiau, nes nebėra demokratijos šventės. Turi būti demokratijos šventė, jos nėra. Ir ko gero, ta juokinga pinigų stoka, kuri dabar akivaizdi, mes tiesiog nematom, kad vyktų rinkimai. Vis dėlto demokratijos lopšiuose, tokiuose kaip Jungtinės valstijos, tikrai atvykęs, net neatvykęs, suprasė, kad rinkimai ten vyksta. Lietuvoje, na, reikėtų labai turbūt pasigilinti kokiam nors atvykėliu iš kitos šalies ar ateivi iš kosmoso, kad čia kažkas vyksta, panašausi politinė kampanija rinkimų, niekas, nieko nėra. Nei iš kalbų, nei iš kokių nors plakatų. Nesuprasi, kas čia... Šitas paskas variklis veikia be permušimų ir tu pyksti, kad jis blogai veikia, nes nėra permušimų. Tai kam tada balsuoti? Tai apsieikim be šito, tai neaudrinkim žmonių. Ne, tai tu negali taip suabsoliutinti. Netrigerinkim. Šiam etape mes gyvenam ramiai, mūsų širdutė plaka gerai rinkimai be permušimų. Rinkimai kiršina visuomenę. Nes vieni prieš kitus, sako, tas blogas, tas geras, o tai mus kiršina. O mes norim vienybės ir ramybės, tai kam tada rinkimai? Diskusijos. Tai Laidą remia Meistro namai.